viską žinojo LKL čempionate savaitės rungtynės. Klaipėdos Neptūnas prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Čia Neptūno ataka, Martynas Mažeika irgi bando atsakyti tritaškiu ir tai padaro. Davidui Logonui tenka gainiotis Jimmy Baroną ir pirmasis Klaipėdos snaiperio pasirodymas ne visai sėkmingas, praranda kamuolį. Jūnas, Jūnas aikštelė gražiai, perduoda kamuolį Džerajui Grantui ir čia net ir Adamo Lapenos pražanga neišgelbės. Ar sukurti progas komandos draugams, ar priversti prasižengti varžovus, dabar metimas per Julių Juciką, dar 3 taškai. Šiuose rungtynėse esi priverstas net kartais daryti tos skaitimus, kurie net ir galbūt nereikalauja. Kuris yra prieš Davidą Loganą, iš karto pamato, bet suspėjo Adamas Lapeta. Dar vienas Jimmy Baroną. Supražanga, Jimmy Baronas, Laimonas Kisielius griebėsi už galvos. Taip laukia, sustingia, švyturio arenoje susirinkęs ir gali. Loganas nemato, jog Artūras Jomantas grūtas pasimintų už Giržiūnų, bet Rokas Giedraitis pataiko. Priverstas atakuoti ne į savo komforto zonas. Dar vienas netaiklus metimas, Neptūnas taigi bėga į priekį, o Mario Johnsonas 2+1. Ir vienintelis ryškus spindulys šiandien. Na ir Roką Giedraitį dabar jau galima padaryti. Bet Jimmy Baronas bet kuris, bet na, lygiai kol kas šitą kėlinį žaidžia, dabar jau Drew Gordonas išlėjo viską, kas buvo susikaupę per tas 29 minutes. Tiek tokių galingų dėjimų, tiek ir po to. Emocija. Rakauskas atgal Girdžiūnui, Mindaugas Girdžiūnas. Ir Rokas Giedraitis išgelbsti. Baronas. Ir paprasta užtvara ir vėl visiškai laikas atakuoja. Čia šansas greitai kontratakai. Ne, vis tik spėja bent jau apsirinkti. Ir Rokas Giedraitis 3 taškai. Kamulio išlaikė kamulį 20 sekundžių. Taip, Giedraitis per Girdžiūną. Ir dar vienas taiklus. Dar vienas tritaškis. Rokas Giedraitis. Kosminės jo rungtynės. 3 taškų mačas dabar ir tai 85-78 ir kokias rungtynės mes šiandien stebėjome. Savaitės rungtynės nebereikalo ir kai žaidžia Vilniaus Lietuvos rytas prieš Klaipėdos Neptūną paprasčiausiai, kitaip ir būti negali.